Juodas 29. Ir štai taip, štai tas garsas, kurio mes taip ilgai laukiame. Jau turime vieną žmogų, kuriam tai reikia užbraukti vieną vienintelį skaičių. Jis jau padėjęs ranką ant milijono, o riedės dar net 5 kamoliukai. Šansai prigriebti į milijoną yra labai dideli. Dabar kreipiuosi į studijos žaidėjus, kviečiu jūs į tradicinį paskutinės spalvos žaidimą, kur taip pat galėsite praturtėti, kol studijos žaidėjai renkasi, jūs neleisite laiko veltui ir skambinkite 1634. Skambink 1634 arba siųsk tuščią SMS ir laimėk 5 prizus po 10 tūkstančių litų. 1634. Studijos žaidėjai jau pasirinko spalvas ir nekantrauja pradėti paskutinės spalvos žaidimą, o mes nekantraujame sužinoti, kasgi iš jūsų šį vakarą laimės milijoną. Į kieno kišenę šį vakarą įkris milijonas. Matote, kaip pasiskirstė spalvos. Na, visiems jums sakau, sėkmės visokeriopos, taip pat sakau ir mūsų žaidėjams prilipusiems prie televizorių ekranų. Dabar riedės dar 5 kamoliukai. Tikrai turėtų užtekti prigriebti milijoną. Jurga, žodis tau. Ačiū, Jonai. Juoda 16. Taip, juodųjų komandoje ir šventasis tėvelis. Žiūrėkime, ar pasisekė juodiesiems, ar turime milijonierių. Na, žiūrime į ekraną ir taip! Į jūsų rankas atiduodame 100 teleloto milijoną. Jūs ką tik tai laimėjote? 100 teleloto milijoną. Dabar jūs esate ypatingas teleloto milijonierių klubo narys ir savo gyvenimo šeimininkas. Be jokios abejonės, darykite gerą sau, savo artimiesiems, gyvenkite ilgai ir laimingai. Tam jūs turite visas galimybes. Ach, mes paliūdikit, visada sakom, teleloto, kas žada, tą ir duoda. Atiduosime jums milijoną iki paskutinio cento. Tokia mūsų pareiga, o jūsų pareiga protingai jį išleisti. Beje, su 100 teleloto milijonu tikrai niekas nesibaigia. Tokių dar laimėjimų ateityje bus ne vienas ir dar griausmingesni. O dabar Jurga įneša 20 tūkstančių litų. Komandai, kuri teisingai pasirinko spalvą. Štai jie, juodųjų komanda laimėjo 20 tūkstančių litų. Sveikinam jūs. Čia gal tikrai kažkas padėjo iš viršaus, ką? Taip, sveikinimą jums ir dar kartą sveikinam tą žmogų, kuris laimėjo 100 teleloto milijoną. Čia tai bent šventė, čia tai bent kaziukom.